Plius TV – tai išmanioji televizija, leidžianti jums suformuoti savo asmeninį, net iki 14 dienų archyvą, su galimybe atsisukti norimas laidas, filmus, todėl jos galite žiūrėti jums patogiu laiku. Išmanioji televizija Plius TV – tai daugiau nei 120 įvairiausio žanro televizijos kanalų, juose gausų pramoginio, informacinio turinio, daugiau įvairių kanalų skirtų vaikams. Čia galėsite rinktis filmų, pokalbių, publicistinių laidų kanalus. Plius TV televizija patogi ir tuo, kad ją galite žiūrėti ne tik kada norite, bet ir kur norite. Televizoriuje, kompiuteryje, planšetėje ar išmaniajame telefone savo kieme, sode ar terasoje.